Tęsiame ryto laidą Pabusk su TV1. Šį rytą studijoje lankosi projekto Sėkmės mokykla vadovas Nerijus Buivydas. Labas rytas, Nerijau. Sveiki, labas rytas. Projektas Sėkmės mokykla, kas tai yra, dar vienas moksleivių konkursas ar kažkas daugiau? Tai prasidėjo kaip mažas projektėlis, kurį mes pradėjom 7 draugai, pradėjo lankyti savo buvusias mokyklas ir ten organizuodami mokymus. Dabar mes turim jau 25 narius ir tai išaugo į normalią veikiančią organizaciją, su kuria keliaujam jau po visą Lietuvą, lankom ne tik savo, bet ir kitas mokyklas ir darom daug kitų renginių. Mm. O kodėl sėkmės mokykla? Ko jūs ten mokot? Sėkmės. Bet ne tik sėkmės. Mes pradžioj mokinom tokių dalykų, kokių mokyklose jie negauna, moksleiviai. Tos žinios, kurios jiems reikalingos, einant į gyvenimą, kaip siekti savo tikslus, kaip būti vertingu žmogumi, kaip išmokti mokintis, kaip lavinti atmintį, greičiau skaityti ir panašiai. Mhm. Tai va tie dalykai ir, manau, sudaro sėkmę. O jau skaičiavot, kiek jūsų sėkmės mokykla išklausė moksleivių? Skaičiavom. Jau šiai dienai mes turim virš 5000 apmokytų moksleivių savo renginiuose. Ir kiek laiko tęsite šį sugalvotą projektą? Kadangi jau tas projektas, kaip minėjau, virto organizacija, tai tikrai nežadam greitai pabaigti, o vis daugiau apmokinti mokyklų, vis daugiau padaryti geresnių, kokybiškesnių renginių ir aukti, tobulėti. Mhm. Minėjai, kad vedate mokymus. Kas jūs veda ir iš kur jūs sėmėtės tos patirties? Mokymus veda garsus Lietuvos ir net užsienio lektoriai. Jeigu tarp lietuvaičių va, tokios pavardės gana žinomos kaip Darius Pietaris, Darius Čibonis, Žilvinas Šilėnas, Aurimas Vietrinas, tai yra ir svečių iš užsienio, kaip Filipė Karera iš Portugalijos, Chris Nicol iš Kanados ir panašiai. Tai mes patys, kaip praėjo jau daug mokymų ir gavę tų žinių, suprantam, kad kaip svarbu gyvenime žinoti tokių dalykų, ko nemoko mokykloje, ko nemoko universitete. Tai vat siekiam ir pertikti tas žinias jaunai kartai. Na, pavyzdžiui, plačiau, kokios tos temos yra aptariamos su moksleivis? Kaip minėjau, vat, pavyzdžiui, viešas kalbėjimas, atminties lavinimas, greitas skaitimas, savęs pateikimas, įtakos darimas galų gale, lyderystė, motivacija, savo verslo kūrimas, asmeninių finansų valdymas ir panašiai ir panašiai. O kokią nors gražą jau pastebėjot, pavyzdžiui, vyresni moksleiviai kažką renkasi po to, kitaip masto, kitokią viziją turi? Įsivertinę, ką jie jau pasiekė, tai dar sunku, nes projektas 1,5 metų, bet ką mes darom, tai tokias apklausas turim ir apklausę moksleivius, kaip jiem patiko, ką jie sužinojo, ar taikys gyvenime. Ir dauguma jų tikrai sako, kad tai yra nauja, aš to nežinojau ir tai nedalinai keičia mano gyvenimą ir aš dabar jau noriu daugiau gilintis. Mes sužadinam tą žingeidumą moksleiviams, tai yra, manau, nuostabu. Mm. O kaip prisijungti prie šio projekto Sėkmės mokykla? Reikia kažkur skambinti, kreiptis į kažką, kad atvažiuotų į tą mokyklą ir būtų skaitomas paskaitos? Moksleiviai visada gali mus rasti internete, Sėkmės mokykla LT. Taip pat prisijungti gali kviesdami mus. Tai vėlgi, jeigu aktyvus moksleivis nori suorganizuoti mokymus savo mokykloje, kodėlgi ne, Mes irgi ieškom tokių aktyvistų, kurie galėtų prisijungti ir mum padėti, nes mes nuo savanoriška organizacija atvira naujiems nariams netgi. Tai moksleiviai tikrai gali mus kviesti, gali ir prisijungti prie organizatorių. O kas finansuoja tą organizaciją Sėkmės mokykla? Faktiškai mes patys. Mes neturim tokio finansinio rėmėjo. Mes vienintelį dalyką mokamą turim, tai šeštadieninę mokyklėlę. Moksleiviams skirta tiems, kurie nori gilesnių žinių, daugiau, giliau. Tai yra mokama mokyklėlė 5 didžiausiose Lietuvos miestuose. Šeštadieniais, net vat, po 5 dienų mokykloje, ateina 6 dieną pas mumis į mokamą mokyklėlę ir, ta prasme, mums to užtenka, nes lektoriai irgi daugumoje sutinka nemokamai, socialiniais pagrindais ir administracinės išlaidos, kurias mes pasidengėm. O koks viso šios Sėkmės mokyklos yra tikslas, idėja, kodėl jūs tą darot? Mes siekiam sukurti aktyvių, atsakingų ir sėkmingų Lietuvos piliečių visuomenę. Iš Lietuvos vyresniųjų klasių moksleivių. Mhm. Na ką, ačiū pačiam, kad atvykai pas mūsų studiją šį rytą. Televizijos žiūrovams noriu priminti, kad šiandien svečiavosi projekto Sėkmės mokykla vadovas Nerijus Buivydas.